Sveiki, šiandien VSL krepšinio reporteryje peržiūrėsime keletą jūsų atsiųstų darbų. Pastebime, kad projektui įsibėgėjus jūsų reportažai tampa kryptingi ir jau siejami su artėjančiu čempionatu. Dėmesio į ekranus. Gintarė mus pakvietė į tikrą krepšinio mūšį. Nežinome komandos narių vardų ir pavardžių, tai atleiskit, bet vadinsime jų skaičiais. Žiūrėjas numeris vienas perduoda kamuolį po krepšiu, kertančiam savo komandos draugui numeriu ketvirtam ir jo metimas iš eigos Kobės Bryanto stiliumi. Taškai krepšyje. Varžovo sakymas, numeris trys kontroliuoja kamuolį savo rankose, tačiau pasyvi gynyba, už kurią tenka brangiai sumokėti. Taiklus tolimas metimas, priverčiantis varžovus gaudyti kvapą ir ieškoti greitosios pagalbos. Ir paklausime jų keletas klausimų apie Europos vyrų krepšinio čempionatą, kuris šiais metais vyks Lietuvoje. Labadiena. Labadiena. Norėčiau jūsų paklausti poros klausimų apie Europos vyrų krepšinio čempionatą, kuris vyks šiais metais Lietuvoje. Ar džiaugiatės, kad jis vyks Lietuvoje? Taip, džiaugiamės. Nebereikės važiuoti kažkur toli palaikyti mūsų mylimas komandos. Kad vyks Lietuvoje, turbūt visai Lietuvai didelis džiaugsmas. Vidmantas Turskis parašė, kad tai ne video reportažas. Ir aš tikrai su tuo sutinku. Bet vaizdelis iš tikrųjų įspūdingas. Priverčiantis dar kartelį prisiminti, jog Lietuva tikra krepšinio šalis. Viskas yra sumontuota. Kiek daug įmetų būn sumontuotas? Matom. Viskas yra sumontuota. Čia Agnė Rapolaitė. Šiandien yra Šiauliuose, kur prie sporto salės rūmų būriuojasi krepšinio aistruoliai. Šiandien Šiaulių krepšinio mėgėjų lygoje lemiamos rungtynės. Kas gi vis dėlto nugalės? Eime pažiūrėti. Bene geriausias įrodymas, kad net ir be didesnių pažinčių ar galimybių neieškant mega krepšinio žvaigždžių, galima sukurti neblogą reportažą. Vienintelis niuansas, kad reportažas yra keletos metų senumo. Agne, ar energijos dar liko? Už matytus video reportažus balsuoti bei dalyvauti šiame žaidime patys galite apsilankę internetinėse puslapiuose ir ten radę nuorodas į VSL krepšinio reporterio svetainę. Iki finalo liko labai nedaug laiko, dėl to balsuoti galite iki artėjančio penktadienio. Nesnauskite ir išrinkite tą vienintelį VSL krepšinio reporterį. O mes susitiksime kitą penktadienį 22 val. Per TV6. Iki.